Sekmadienį rugpjūčio 5 dieną Benediktas 16 kalbėjo vidudienio maldą kartu su maldininkais susirinkusiais į Castel Gandolfo apaštališkųjų rūmų kiemą. Komentuodamas sekmadienį girdėtą Evangelijos pagal Joną 6 skyriaus ištrauką, popiežius kėlė tą patį asmenį klausimą, kuriuo į Jėzų kitados kreipėsi žmonių minia. Ką mums veikti, kad darytume Dievo darbus? Jėzaus atsakymas aiškus. Jis galiojo tuomet, galioja ir šiandien. Privalome tikėti jį. Gyvenimo centras žmogaus žemiškosios kelionės prasmė ir viltis yra tikėjimas Jėzumi, susitikimas su juo. Ir mes klausėme, ką mums daryti, kad pasiektume amžinai gyvenimą. Jėzus ir mums atsako, tikėkite mane. Tikėjimas yra esminis dalykas. Tai nereiškia, kad turime sekti idėją ar projektą. Turime susitikti Jėzų, gyvą asmenį, leisti, kad jo evangelija mums vadovautų.